Esu TIPS World Exchange generalinis direktorius. Kasdien užsiregistruoja 500 narių, o tai platforma, kuri išleidžia valiutą su viena nuotrauka. Stebuklas, kad tiek daug žmonių plūsta į arbatpinigų platformą. Ar žinote, kad Web3 yra toks pasaulis, kurį Google gauna visame pasaulyje paskelbtoms nuotraukoms? Tuo tarpu praėjo 40 metų, kai buvo sukurtas internetas įkėlė nuotraukas į Google. Google platforma dabar gauna vaizdo įrašų ar nuotraukų autorių teises, kai žmonės skelbia mirusių žmonių nuotraukas. Tai pelningas verslas, kuriam Google ir YouTube ruošiasi po 3 metų. Dabar net asmenys gali spausdinti jūsų mobiliajame telefone esančius paveikslus platformos verslas. Taip pat galite išleisti ir turėti arbatpinigų monetas su nuotraukomis, kurias įkeliate į patarimų platformą, o kaip ir Google, galite gauti autorių teises į savo nuotraukas. Esančias patarimų platformoje ateities esu patarimų platformos atstovas. Ruošiantis ateities pasauliui norite tapti oficialiu platformos darbuotoju, atsiųskite man laišką patarimai pasaulio darbuotojams garantuojamas didelis atlyginimas. Dirbi pasaulinėje įmonėje, atsiųskite man laišką, tapsi turtingas, ar tiki Dievą. Tada šios dienos vaizdo įrašas yra Dievo žinia, kuri padarys jūs turtingus. Mano ankstesnis gyvenimas buvo Abraomas. Aš prognozuoju kiekvieną svarbų įvykį, kuris vyksta pasaulyje. Atnešu jums Dievo žinią, kuri gali padaryti jūs turtingus. Šiuo metu esu finansų ekspertas, Tips Platform generalinis direktorius ir Tips Coin Foundation generalinis direktorius. Tačiau jo ankstesnis gyvenimas buvo Abraomas. Bendras visų pasaulio dievų vardiklis yra meilė. Visa mano informacija yra vieša visoje socialinėje žiniasklaidoje ir YouTube. Numatoma TIPS biržos paleidimo grąža yra. Tikslas yra DIA moneta. DIA moneta yra susieta su pačios TIPS World Exchange moneta TIPS. Tai prekės ženklo strategija, skirta pasiūlyti deimantų monetas už mažiausią kainą, minint TIPS World Exchange pradžią. Tai rinkodaros strategija, kuria siekiama reklamuoti Tips World Exchange, numatant minimalią grąžą. TIPS Exchange žymiai įsiplės kaip Binance, pirkite kuo daugiau deimantų. Jūsų turtas padidės 10 kartų. Mano ankstesnis gyvenimas Abraomas siunčia man žinią nuo Dievo. Ar žinote apie bendrą pasaulio valiutą, kurią naudoja visi pasaulio gyventojai? Viena pasaulio valiuta verta 7200 USD. Jis pakils iki 150 USD 2025 ir iki 436 USD po 2026. Jis padidės. Šios monetos pavadinime esančių raidinių ir skaitmeninių simbolių suma yra 10. KDA monetų fondas turi daug tokių monetų. Todėl mūsų moneta taip pat pakils. Pirkite 1000 USD vertės KDA monetas. Gimiau kaip korėjietis ir per Dievo apreiškimą skleidžiau žinią apie meilę ir laimę. Mano korėjietiškas vardas yra Hagvan Seong. Ar tikite Dievu? Dievo, kuriuo tikite, Jėzaus, Alacho, Budos, Šakemunio ir visų pasaulio dievų bendras vardiklis yra meilė. Per pastaruosius 20 metų savo sapnuose sutikau Budą, Jėzų ir Dievą. Per apreiškimą iš Dievo ir dangaus kasdien nemokamai maitinu 500 alkanų žmonių. Mano svajonių istorija ir mano nemokamo valgio istorija buvo paskelbta apie 300 romanų, YouTube. Buvau pakrikštytas Vatikane Romoje ir išgirdau Dievo balsą iš dangaus ir dangaus. Mačiau danguje pasaulio valiutos 100 milijonų vonų monetą. Sukūriau platformą nemokamai išgauti DIA monetas. Kad sukurčiau pasaulį, kurio nori Dievas,
o dabar nemokamai investavau savo asmeninį turtą, kuris yra pasaulis, sukūriau TIPS platformą žmonėms, kurie badauja ir miega gatvėse be $1 per dieną. Korėjiečių nemokamai išgaunama Diacoin, vėliau buvo sujungta su arbatpinigų moneta, pervadinta į pasaulinį prekės ženklą ir įtraukta į arbatpinigų monetų sąrašą. Žmonės visame pasaulyje nemokamai kasa Tipscoin, tačiau tai vertinga moneta, kurią korėjiečiai kas mėnesį moka 200 USD. Dia monetų birža, kurioje korėjiečiai 10 metų kasa nemokamai, yra Digifinex. Po įtraukimo į biržą ji pakilo nuo 0,01 USD iki 80 USD, o dabartinė žemiausia kaina yra 0,0001 USD. Mažiausia 80 milijonų monetų kaina greitai išnyks. Didelė prekyba įvyko apačioje, jei tai sulaužys aukštą techninės analizės kainą. Nuo 1,00 USD iki 2,0000000 USD tu esi stebuklų herojus. Svajok apie stebuklą. TIPS platformos Dia monetos jau susigrąžintos iš fondo nupirkus cirkuliuojančių atsargų. Neatgauta prekybos apimtis sudaro tik visos prekybos apimties. Fondas įsigijo visus cirkuliuojančių atsargų ir siūlo jums galimybę praturtėti. $0,0001 yra mažiausia kaina, kurios nebegalima nukristi. Mažiausia 80 milijonų monetų kaina jūsų gyvenime nėra lengvas. Scamcoins yra aš spausdinu baltą popierių, nedirbu ir neturiu kontaktinės informacijos. Esu TIPS monetų fondo generalinis direktorius. Apgaulingos monetos neveikia ir neturime kontaktinės informacijos, bet esame aktyvūs SNS, PVZ, YouTube, Twitter, Dievo pagalba. Tikėkite ir vadovaukitės mano žodžiais pažadai. Raskite užsienio biržą ir nusipirkite KDA monetų už mažiausią kainą Digifinex biržoje. Jei tikrai nori tapti turtingas, prisimink mano istoriją. Dia moneta turi mažiausią kainą. Galite turėti daug arbatpinigų monetų, pirkdami jų kiekius už labai mažą kainą ir iškeisdami jas į arbatpinigų monetas. TIPS platforma buvo sukurta siekiant sukurti pasaulinį socialinės žiniasklaidos tinklą, kuris padėtų visiems vargšams Pietryčių Azijos žmonėms, kurie yra alkani ir negali sau leisti nė $1 per dieną pavalgyti. TIPS UEB3.com natūraliai paskirsto dalį viso pelno, gauto jam augant, įvairiems dalyviams. 200 milijonų Twitter abonentų, kuriuos įsigijo Elonas Muskas, būsima vertė yra 2,500 USD už akciją. Patarimai, jei naudositės kaip Twitter, kasdien būsite 2,500 USD savininkas. Patarimai, jei TIPS masto kaip TUI. Jei gaunate pajamų iš skelbimų kiekvieną dieną, tai yra jūsų bet kas pasaulyje, neatsižvelgiant į šalį. TIPS platforma yra pasaulis, kurį tikite, kad Dievas nori sukurti. Svetainėje žmonės visame pasaulyje gali uždirbti pinigų iš vienos nuotraukos kiekvieną dieną. Jei neturite Bitcoin, susikurkite savo valiutą svetainėje. TIPS tai platforma, sukurta siekiant sukurti pasaulį, kuriame visi neturtingi žmonės visame pasaulyje, įskaitant Pietryčių Azijos ir Afrikos gyventojus, kurie negali valgyti 3 kartus per dieną dėl pinigų stokos, galėtų gyventi laimingai. Asmuo, sukūręs, yra korėjietis, vardu Hagwan Seong. Jis panaudojo savo asmeninės lėšas, kad sukurtų ir visame pasaulyje sukurtų pasaulį, kurio nori Dievas. Meilė gali pakeisti pasaulį. Tipsas sukūrė vienintelį būdą ištrūkti iš skurdo pančių. Jis suteikia vilties tiems, kurie negali valgyti be $1 per dieną, ir tiems, kurie yra benamiai ir gyvena palapinėse, svetainėje.
Spausdinkite pinigus iš savo telefono ir paverskite juos savo. Yra Dievo Abraomo sukurta įmonė, kuri naudinga jos vartotojams. Skleiskite meilę. Tai Dievo valia. Tapk turtingas.